Sveiki, kriminalinės Lietuvos zonos žiūrovai. Šiandien sveikinamės iš tolimos Lietuvos vietos, gerokai nutolusios nuo Vilniaus, Kauno, tai yra Mažeikių. Ir būtent daugybė įvairiausių įdomių istorijų šitos Lietuvos vietos, kuri jums mažai pažįstama, man taipogi, bet yra kažkuria prasme artima, nes kalbama, kad netgi ir mano čia giminės kažkokie yra užuomos gos būtent iš šito krašto. Taigi labai įdomu ir vien dėl to ir būtent galima sakyti, kad mūsų turas prasideda nuo vietos, kur buvo vienas žymiausių visų laikų ir turbūt garsiausių 90-ųjų Mažeikių naktinių klubų, tai yra Trends Dance, tikrai toks įdomus ir to pačiu linksmas pavadinimas. Ir būtent kalbama, kad čia rinkosi visas tuo metinis Mažeikių kriminalinis elitas, verslo elitas, pareigūnai ir šiaip paprasti miestiečiai. Ir čia įveikdavo įvairiausios pramogos, į kurias netgi atvažiuodavo vyrai su šautuvais. Taigi daugybė istorijų iš Mažeikių ir būtent šiame kriminalinės Lietuvos zonos epizode. Ir kaip visą laiką dėkoju savo remėjams Contribee, Delfi Plus, YouTube ir visiems kitiems. Tai Viktorija, ko čia pažymėta va, šitą gatvelę va, ir vienas iš namų, sakė, kažkokia istorija tokia buvo kraupi? Šita gatvelė žymi tuom, kad prieš daugiau nei 20 metų įvykdytas buvo kraupus nusikaltimas. Buvo nužudyta moteris su dviem vaikais. Visų pirma, nušauti vaikai, po to lovose padegti. Ir jų mama dar, būdama pašauta, šliaužė iki durų. Ir ją tokioj vietoje ir rado pareigūnai. Ta moteris buvo mano namų tvarkytoja. Tiesiog jos nesulaukiau savo namuose ir pradėjus ieškoti jos, sužinojau, kad jinai tiesiog nušaukta. Tai buvo tragiškas įvykis, kurio iki šiol negalime pamiršti. Tai čia tokia buvo meilės istorija kraupi, ar kas čia buvo? Jo, čia kaip ir buvo meilės istorija ir to pasekmė iš pavydo. Tiesiog buvo žiauriai nužudyta šeima. O kas tas vyras, kur nužudė? Kas jis buvo? Kiek žinau po to tyrimo, tai sužinojau, kad tai buvo pašto skyriaus viršininkas. Žodžiu, ne joks banditas, nieko, tiesiog normalus, tvarkingas žmogus. Ir įvykdytas nusikaltimas su savo darbiu ginklu. Pats pasigaminęs, kaip supratau. O jūsų neprileido tada atvykusi nusikaltimo vietą, ar ne? Neprileido. Tiesiog jau buvo aptverta viskas, jau neprileido. Prie tvoros tiesiog į vidų negalėjau įeiti. O kiek vaikam buvo tada metų? Vaikai? Tikrai žinau, kad buvo pirmokė mergaitė ir berniukas. Tai jie paraleliai panašiai. Ačiū, kraupi istorija. Labai. Labai. Tai žodžiu, vat, norėjau pasitirauti jūsų apie nusikaltimą, ar ne, kaip tu čia galim pavadinti, apie tą trigubą žmogžudystę, kuri buvo tokia labai žiauri. Ir kaip buvo nužudyta moteris ir du jos vaikai. Vat, kaip aš suprantu, jūs labai prisidėjot ženkliai prie to nusikaltimo išaiškinimo. Tai vat papasakokite, koks buvo to žudiko motyvas, dėl ko taip įvyko ir apskritai kaip ten tada vat, viskas buvo, vat, galbūt netgi konkrečiai data. 97 metais sausio 17 dieną prieš gaisrinį apsaugą Mažeikiuose gavo pranešimą apie degantį namą Vaičkaus gatvėje. Prieš gaisrinį atliekant gesinimo darbus name buvo aptikti trys apdegę kūnai. Moters ir dviejų mažamečių nuo 8 iki 10 metų amžiaus. Kūnai truputį buvo apdegę ir praktiškai iš kokios valandos teismo ekspertas pranešė, kad visi trys žmonės buvo nušauti mažo kalibro ginklu. Pradėjom paiešką kartu su komisaru Adomaičiu. Pirmiausia, paskutinius nukentėjusius
kontaktus patikrinom, bet nelabai ką laimėjom. Tada perėjom prie visų artimų draugų, pažįstamų nukentėjusių. Ir išaiškėjo to sekoje, kad pas šią moterį ateidavo netuliese gyvenęs kaimynas. Norint patikrinti jį, nuvykome į darbą. Darbė jo nebuvo, buvo labai keista, kad jisai neatsirado darbę, netvyko. Pradėjom iškuoti jo pažįstamų, kas jį matė, ir suradom jo draugą, kuris tą dieną kartu su juo Pavenčiuose girtavo. Ir jau vėlai vakare nuvykus pas jį apklausai išaiškėjo, kad jisai su savo jie abu girtukliau Pavenčiuose ir šaudė į taikinį su mažo kalibro šoviniais, su revolveriu mažo kalibro. Toliau aptikome jo mašiną įtariamojo, jisai dirbo elektrikų paštų skyriuje, kur vizualiai apžiūrėjus dar netrakintą mašiną, ant grindų matėsi mažo kalibro šovinukai. Buvo suaktyvinta jo paieška ir vėlai vakare jisai buvo sulaikytas, nors neprisipažino, bet vėliau priremtas įrodymų, jisai prisipažino. Ar Mažeikiuose labai plačiai skambėjo šitas įvykis? Taip, manau, kad tikrai skambėjo, nes kai sudegina vaikus lovose ir juos nušauna, po to sudegina. Tai tikrai ne kasdien vyksta tokie įvykiai. Manau, kad tikrai buvo sukrėtimas visam miesteliui ir nesaugumas toks pradžioje poro parų, tai buvo nesaugu, atrodė kažkoks siaubas, kas ir kaip čia pasikėsino dėl ko. Bet greitai buvo išaiškinta, labai greitai. Uh-huh. Per artimiausias kelias paras, man atrodo, jau buvo sulaikytas ir tuomet jau buvo ramiau miegoti, kai sužinojom, kas yra kaltininkas. Na taip, įvykis, kur šiais laikais nelabai būna. Jo, tikrai. Tiesiog žiauriai. Žiaurus įvykis. Tai kaip suprantu, buvo ta diena sukelta ant kojų visą Mažeikių ir ne tik policija, aplinkinių regionų, ar ne? Nu, aplinkinių regionų kaip regionų, bet mes visas komisariatas dirbo ištisai. Ir mes esam kaip kriminalinės paieškos darbuotojai dėkingi visiems. Atliko visi žmonės savo, sąžiningai savo darbą. Ir paskui tą mes smilgį, tą kaimyną sulaikėm. Nesipriešinęs? Ne, jisai nesipriešinęs, buvo toks kažkoks tai biski keistoks. Buvo neišsipagiriojęs po tų visų, paskui mes pradėjom jo ten asmens kratą, ten radom įrodymų, po to apklausa. Labai daug informacijos davė žmonės, kuriuo mes ieškojome, kaip pasakyti, informavo apie ne apie tą būtent žmogų, bet apie panašius kažkur tai, kurie galėjo prisidėti prie to nusikaltimo. Ir ot paros bėgį nusikaltimas tas buvo išaiškinti. 4:00 nakties jisai jau davė parodymus. Ryte buvo atlikti parodymai tardiminiai. Tardiminė fiksacija nusikaltimo įvykdymo metu atlikti į parodymą įvykio vietoj, kaip darė, kaip pasirodo, kad jisai atėjo su kažko tai pas tą mirusią nužudytą moterį. Namuose rado pas ją mergaitės tas dvi, kurios neturėjo būti tuo metu jo kai jisai ateidinėjo, jis ten turėjęs ir kitų reikalų pas tą moterį, ir tos mergaitės, žodžiu, jam pamaišė, ir jis tada jas kartu nužudė ir išeidamas padegė tą, atsuko dujas,
žodžiu, turėjo įvykti, uždegė jas, žodžiu, ir kadangi ugnis sunaikina degonį buvusį viduj, taip, ir, žodžiu, tas pastatas nesudegės, taip, užges. O ten užgesus ryte rado, žodžiu, kaimynai, paskambino prieš gaisrinę apsaugos inspekciją, kad tas gaisras, ir mums pranešė apie tai, vat, ir paros bėgį, nepilnos paros bėgį, mes buvom išaiškinę šitą kraupų nusikaltimą. O taip pat jisai aiškino, kokie jo motyvai padaryti, trigubą žmogžudystę? Jis labai sunkiai galėjo paaiškinti savo veiksmus, ten tikrai buvo jisai neblaivus, bet kai paaiškėjo, jis ėjo pas tą nukentėjusį, susipykus su jie, ją nušovė, o vaikai, kadangi jis anksčiau irgi laikės, jį galėjo atpažinti, tada nušovė ir tuos vaikus abu. Vaikai kaip nereikalingi liudytojai kažkokie? Taip, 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 reikalingi liudytojai. Nu, šiaip apie jį ten nieko blogo. Neturėjomas policija jokios informacijos, kad jisai nusikalstam kokį veiką užsiimtų, ar kas. Buvo paprastas darbuotojas, turėjo šeimą, vaikų. Ir šitai pasielgti tikrai čia buvo labai žiūrėjus. Išgėręs buvo drąsus vyras, suprant, bent jau su moteriam. Tai žulus toksai? Drąsus ir, nu... Pernelyg drąsus. Už tai tas ir įvyko nusikaltimas. O jo biografija, ką jis įvykė gyvenime, iš ko vat pragyveno? Jis dirbo ryšių skyriui. Ten... Pašte dar atsidirbo, ne, Mažeikio? Nu, taip, Mažeikios tuo metu paštas ryšiai buvo vienam pastate, naujajam pastate, jis dirbo monterių brigados, brigadininkas jis buvo kažkas tai tipo to. Jis turėjo tarnybinį transportą, turėjo savo lengvą mašiną, žodžiu, ir tas nusikaltimas, man atrodo, kad prasidėjo taip, kaip ir spontaniai. Nu, negaliu sakyti, kad spontaniškai, bet norėjo, kaip pasakyti, pasukti į šoną. O ir gavosi šitaip. O tą sukimą į šoną sutrukdė vaikai, mergaitės tos. Kokia ten bausmė jis gavo, ar ten dar kažką neteko girdėti? Tai vat, nelabai po to aš jau gilinausi ir nežinau to žmogaus likimo jau kaip ten viskas. Norėjęs kuo greičiau pamiršti visą šitą kraupų įvykį. Šiaulių apylinkės teismas, nutaisė aukščiausią bausmę iki gyvos galvos. Dabartiniu metu tikriausiai irgi sėdi, tebesėdi, atlieka bausmę. Negirdėjot nieko, ką jis tam, kaip jam kalėjime sakėsi? Ne, 25 metai kažkur šiai. Negirdėjom apie tai. Jis nebuvo toks, kad sakyti, įskaituose kažkur, tai buvo policija, man atrodo, kad mums jis nebuvo žinomas. Tik tais, kad per operatyvinę veiklą išėjom ant jo. Šiaip, vat, kaip ta moteris vat, atsidūrė Mažeikiuose, kuri čia buvo nužudyta taip baisiai? Jinai gyveno anksčiau Kretingoje ir kaip prisimenu, sutuoktinis jos girtavo ir jinai tiesiog neturėjo ramybės gyventi tam miestelyje ir vat, taip pat atsikėlė čia Mažeikius. Taip, ir taip per pažįstamus mes su ja susipažinome. Tiesiog bėgo nuo gyvenimo, taip, sakykime, bėgo nuo gyvenimo ir tiesiog vat, nepabėgo. Jau, kaip sakau, tikriausiai toks likimas žmogaus. Tik nelabai supratau, ko tie vaikai vat, kalti. Bet kaip suprantu, toks vienas kruviniausių atvejų, ar ne Mažeikiuose atrodo? Nu, kad buvo nužudyti vaiką, tai aš per praktiką tikrai neprisimenu. Nu, būdavo vaikai nužudomi, bet daugiausiai susidurdami su naujagimiais. Tai neretai būdavo, kad buvo žudomi naujagimiai, bet šitokių būdų, kad būtų du paaugliai nušauti. Praktiškai man atrodo, ir Respublikoje, tai čia buvo tas pas mumis toks man žinomas pirms atvės, o po to buvo čia
Kelmės rajone, ar kur taip, ten? Taip, 27 metais kaip. Pakražantieji, suprantai, kur aš su kažkuo mes susitikė dar, kai buvę darbuotojai kalbėjom, sakau, čia be reikalo vargsta žmonės, imti už ausų giminaitį, artimą ir turi būti. Taip ir buvo. Taip, taip, kur ta Alma Jonaitėlė, kuri irgi nuteista iki gyvos galvos, vienintelė moteris Lietuvos. Nes ne vienas nusikaltėlis, jau rimtas nusikaltėlis, kur daug visokių įvykdė, suprantys, vaiką nežudys. Bereik, kažko kitai turi būti priežastis, kad jo nepažintų, tai yra pažins, arba pažino vaikas, ar kažkaip tai. Bet mums, sakau, toks atvejs buvo pirmas. Norėjau pasitirauti, Jonai, pasakojot iš tikrųjų įdomią istoriją, kad buvo tais laikais, kai dirbot ar ne, pasipriešinimas pareigūnams. Ir kažkoks vienas vat, veikėjas ganėtinai taip rimtai, kaip sakoma, davė atsakomuosius smūgius, ar ne? Vat papasakokit, kas čia per istoriją ir sakėt, vat, kad šita sodyba turi kažkokią... Šita sodyba buvo... Taip, gyveno tokie sukūriai, pavardės sukūriai. Jie buvo 3 ar 4 broliai ir vienas sesuo ir visi tokie linkę nedraugauti su įstatymais buvo. Nusikalteliai? Nusikalteliais, tai galim pasakyti, kad ir nusikalteliai. Panditėliai smulkus. Tokie vagišiai, vagišiai. Ir dabar aš datos neprisimenu, bet... Buvo 95 metai turbūt, kad Plungės kriminalinės policijos darbuotojai, Dačkauskas ir Meškienas, tyrė nusikaltimą, tyrė, kiek atsimenu, nuvarymą, automobilio nuvarymą, atvažiavo čia pas sukurį, sukurys buvo įtariamasis tuo, žodžiu, užėjo į čia, sudybos gyvenamasis namas ir už to, tvarta už to ten sandėlė ir žodžiu, su kuris turėjo mažo kalibro šaunamą į ginklą, pistoletą ir sužeidė juos abudu. Vienam kaklo sritį, kiek atsimenu Meškienu, o Dačkauskui čia per nosį kažkur tai perėjo kulka. Tuo metu mes buvo operatyvinis pasitarimas komisariate, buvom daug darbuotojų saliai. Kad būdintis pranešė apie tai, suprantai. Ir tada mes su kitais darbuotojais atvykom, o Dačkauskas su Meškienu išvedė medikai, o mes pradėjom paiešką sukurio. Jo jau nebuvo, jis buvo dingęs. Iš tos sodybos likusi buvo jo motina, ar sesuo ir žmona, man atrodo. O jį mes po kelių dienų intensyvaus darbą, kur aš tuo metu nė vienas darbuotojas nepasakė, kad ar pamiegoti reikia, ar kažką, tai ar nevažiuosi, ar kažką dirbom. Ištisai plungiečiai kartu su mumis prisijungė ir išėjom, kad jisai turi simpatiją Plungės rajone, tvero apylinkiai, to kaimo nebežinau pavadinimą ir mes jį tenai užtikom, žodžiu. Jis buvo pasiruošęs, pasislėpęs, langus užsidangstęs, žodžiu. Laukia jūsų. Laukia mūsų, galbūt nelaukia, jis ten... Ten gyveno tokia šeimyna, 2 merginos buvo, viena merginos turėjo 2 mažamečius, gal kokių 4, gal 5 metukų vaikelius, kurie tuo metu, kai mes atvažiavom, buvo kieme, dar kažkaip mums labai gerai pavyko, kad jis nepaėmė įkaitais. Tada užėjęs į kambarį, jis pasigirdė šūvis ir mes radom sukurį nusišovus. Jis šovė savo į ausį. O koks ginklas buvo? Ginklas buvo mažo kalibro savadarbis pistoletas, tipo nagano tokio, supranti, šaudė iš mažo kalibro šovinukų.
Nu, ko iškvietėm greitąją, iškvietėm Plungės prokuratūrą, nu, vat ir tuo šitas atvejis pasibaigė. Kiek jam metų buvo? Jam buvo kažkur taip, nu, taip jau, bijau taip kažką tai teikti jau kategoriškai, kažkur netoli 30. Mm, tai jaunas? Jaunas buvo, bet jisai turėjo patirtį. Kriminalinę? Kriminalinę patirtį. Buvo teistas, buvo prieš tai buvo jau dabar iškelėjo senapelin vykdė Viktoras Jakštas, irgi jo tyrimą, buvo nusikaltimų, vagystė buvo įvykdę, suprantė. Turėjo savo šaiką tokią, susidaręs. Vagių, sakėt. Jo, vogė, vogė jie ten. Va. Ta šeimyna garsėjo visi tokie kažkokie, tai nerimti, suprantė, buvo nerimtos, kaip sakyti. Nerimtai žiūrėjo į įstatymus tuometinius. Tai aš kaip suprantu, čia toksai vienas retesnių atvejų, ar ne, kad vat grinai buvo pasipriešinimas teisėsaugai? Mano tarnyboje, kiek aš buvau atitarnavęs kriminalinėje policijoje, suprantu, mano buvo pirmas atvejas toks, kad taip grinai žūlė šautų žmogų į veidą, suprantu. Į veidą ir kitas užėjistų, suprantu. Tai čia buvo pirmas atvejas mano tarnyboje. Ar jie vat, buvo vat, tėvas su kuriai, ar jie buvo tokie vat, rimti ir vat, regiono mastu, žinomi, nusikalteliai? Nu, tiesiog kėlė baimę aplinkiniams gyventojams. Tokios baimės aš negaliu pasakyti, kad jie būtų kėlę, suprantu, bet jie tokį, kažką taip pavogdavo. Jie nebuvo rimti, jie žmonės, nu matot, žmonės kaip, sakyt, kaimo žmonės, jie, kol jiems neatsitinka didelė bėda, jie nesiskūsdavo. Galbūt ir daugiau kažką tai pavogdavo, gal kažką tai. Nu, tai tokie smulkūs vagišiai. Bet jie daugiausia vaikščiodavo po miestą, po mažai iki miestą, kitur nuvažiuodavo. Jie turėjo ir draugų ir, kiek žinoma, buvo informacijas turėjau, kad ir iš Latvijos vogdavo. Bet va, čia yra žydikų apylinkė. Mažeikių rajono žydikų apylinkės. Turbūt čia sugaužių kaimas ar kažkaip vadinasi. Tai čia tie sukūrė ir gyveno faktiškai visose. Jo, šitoj sodybai. Mm. O šitoj sodybai gyveno. Na, jie nebuvo apsistoję, tiesiog grinai gyveno, čia jų gyvena, šeimos buvo. Gyvena čia jų šeima. Taip. O dabar kas gyvena, aš negaliu pasakyti. Taip. Gavot apdovanojimą už to nusikaltimo išaiškinimą? Nepamenu. Supratau. Nepamenu. Mažeikių policija patyrė skaudų smūgį ir šiais laikais. 2020 metais, gegužės pabaigoje, Mažeikių rajone buvo nužudytas rajono policijos komisariato pareigūnas Saulius Žymantas. Jis buvo puikus kinologas. Su šunimi Grantu, kuri pats išmokė ieškoti narkotikų, įvairiose kinologų varžybose užimdavo prizines vietas. Ta gegužės diena policija gavo pranešimą, kad Mažeikių rajone, Viekšnių seniūnijoje, Birbiliškės kaime smurtaujantis vyras padegė savo namus. Atvykusius patrulius įtariamasis, gimęs 1968 metais, pasitiko šūviais. Sunkiai sužalotas Saulius Žymantas netrukus mirė. Jo porininkės gyvybei pavojus negrėsė, jai peršauta koja. Žudikas rastas negyvas gaisravietėje, nors pradžioje buvo pranešta, kad jis pabėgo į mišką. O vat sakykit, vat tais vat audringais, ar ne, ten 90-ais, tais banditizmo laikais, kai čia va, visur ten kėlė tas galvas, tie visi žulikai, va jum pareigūnam va, nebuvo kažkokių vat grėsmių pavojų, nes vat mes kalbėjom, ar ne, apie vieną atvejį, kai sodyboje buvo policininkas vienas sužalotas, ar ne, šūvių veidą perots. Ir netgi mačiau atėjusių komisariatą, kad irgi yra lentelė, kad buvo du žuvę pareigūnai, bet jau čia gerokai vėliau po 90-ųjų. Pat jum patiem va pareigūnam, kurie dirbote tą darbą juodai su nusikalstamumu. Nu, grėsmės kažkokios visą laiką egzistavo, bet taip tiesiogiai, bent jau man asmeniškai niekas taip negrasiai, nu, jeigu rimtas nusikaltelis, jisai žino, kad geriau jisai dirba savo darbą, mes dirbam savo darbą. Toks būdavo pasiskirstimas. Nu,
O čia, kad kažkoks tai įsišokimas buvo su Plungės pareigūnais, tai čia taip, čia buvo vienintelis toks dalykas, bent jau mano praktikoje, kad drįsa prieš policijos pareigūną pakelti ranką. Kažkaip tai. Nu, tai kad pasipriešinimu ten ar sulaikant, ar ten kažkokį tai chuliganą ten sulaikant būdavo, tai šitas tokio mes neimdavom jų dėmesint kažkaip tai. Bet kad tokių rimtų, tai neturėjau nei aš, nei man grasinu, nei mano šeimynai, suprantat, į tokių žuominų. Gal ir buvo, bet kažkaip tai dėmesį nekreipdavom. Esam šnekėję, kad būta ir visokiausių tokių draminių atvejų ir su pačiais policininkais, ar ne? Vat vieno pareigūno kažkokia istorija irgi labai liūdnai baigėsi, vat jūs minėjot, kad jums buvo žinoma. Jo, buvo žinoma šitas atvejas, kadangi tas policijos pareigūnas, nu, čia etinės sumetimas, aš neaiškinsiu, kas ten buvo pridaręs, buvo iškvestas į Vilnių valdybą, į valdybai nusišovė. Pačioj valdybai? Nors ir geras buvo policininkas, tai yra pareigūnas buvo. Užėmė pareigas, viską nusišovė. Nu, ten aiškinosi, dėl kokių aplinkybių, nu, aš negaliu įvardyti, kadangi aš nežinau, kokias buvo išvada, kokia parašyta dėl to nusišovimo, šitos savižudės. O kaip šiaip, vat, iš tikrųjų, Mažeikių ta visa kriminalinė situacija vat, buvo tais laikais, vat, tais laukiniais, pavadinkime, visuotinio kriminalo laikais? Kokie vat, nusikaltimai dažniausiai klestėjo vat, jūsų vat, šitam mieste? Ar čia buvo kažkokios grupuotės, nes kaip ir šnekėjom, kad labai kažkokių tokių didelių nusikalstamų susivienimų nebuvo, bet tam tikrų išpolių buvo, nes kaip ir irgi su jumis bendraujant, teko išgirsti, kad buvo berods sprogdintas komisariatas, ar ne? Pat papasakokit, kas čia per atvejais? Nu, šitas atvejis toks buvo, mes siejam su tuo, kad buvom sulaikę įtariamą gyvenantį Šiauliuose. Buvom padarę ten, žodžiu, daiktinį įrodymų turėjom ir jį prasivežėm į Mažeikius ir tą vakarą. Datos aš dabar jau tikrai nepasakysiu. Žodžiu, buvo sviesta granata į komisariato budinčią dalį. Žodžiu, granata į vidų nepateko, atsitrenkė į grotas, sprogo, kieme apgadino keletą ten stovėjus automobilių, žodžiu, skeveldros granatos. Nu, tas sprogdintojas, tas vykdytojas to šito užsakymo, mes siejam su to, kad tas buvo su šito, reiškia, surišta. Jis mums nustatyti jau nepavyko. Žodžiu, taip ir liko tas toks dalykas. Ta byla nuėjo į teismą už tą būtą vagystę. Ten, žodžiu, teismas nusprendė kažkiek. Tai dabar irgi sunku pasakyti, kiek ten tas nuteistas buvo. Va, tai toks jau žymesnis tas atvejas. Va, norėjau pasitirauti dėl tų atveikėjų. Va, vis tiek, kodėl va, tokia specifika, kad va, mėgo naudoti tos sprogmenis? Granatą į policijos komisariatą, paskui vėl atvažiuoja kažkokio kito miesto atstovai, kurie irgi bando sprogdinti ir ten nepavyksta. Ar čia galbūt iš kažkokių karinių dalinių gaudavo jie tos ginklus, sprogmenis? Matot, kada čia netoli mūsų Telšiuose buvo didelis karinis dalinys. Vat, jie kraustėsi išvažinėję. Jie liko. O tuo metu iš praporščiką galėjo viską nusipirkti. Latvijoje ir karinis dalinys buvo. Šalia, kas čia buvo, kokie 30-40 km nuo Mažeikių, buvo Vainodės karinis dalinys aviacijos. Ten važiuodavo mažeikiečiai, ne tik mažeikiečiai, parsivežti naujametinių fejerverkų. Ten už butelį degtinės jie parsiveždavo ir čia platindavo.
Galėjai visko gauti ten. Net. Mūsų atsiveždavo. O kiek man ir taip jau žinoma, ir iš tų karinių dalinių, kada būtų. Taip, kad mumis, kada aš mokiaus milicijos mokykloje, kursantas buvo, kad mums liepdavo surinkti iš pošaudimo varžybų iššautus tuteles, kariškiai to dalyką nedarydavo. Ar granatai į kairę, ar į dešinę, ten galbūt, aš bent jau taip manau. Ir tos granatos jos neauga dar, jos atėjo. Tuo labiau paskui buvo čiagi ginklų atsiradę ir tos mūsų naujose tarnybose, kurios kūrėsi, suprant, kiek buvo daug tų tokių nelaimingų atsitikimų, kurie nemokėjo elgtis. Esame mes patys nakties metu radę mėgančius savo tos šaulius šalia guli automatai sudėti. Tai vat kokia ta tuometinė situacija buvo va čia? Kalbama, kad sprogdino, nesprogdino, šaudė, plėšė, vat jūsų akimis tada vat. Jūs turi tuomenį Mažeikiuose? Taip, kaip siautė. Ar Mažeikiuose? Mažeikiuose, jo. Nu, praktiškai aš čia gali pasakyti tik teritorinių policijos komisariatų vadovai, vat, kurie vat šnekėjo, jie apie tą. Praktiškai ten, kur kokia aš aptarnavau, tą aptarnavimą mano zona buvo, tai yra mano jurisdikcija, kuri priklausė, tai yra geležinkelis. Visas pas mane, mano toj zona nebuvo. Visokių tokių rezonansinių ar sprogdinimų, ar kokių diversijų par transporte, nebūdavo. Būdavo tik kokias vagystės, kurios galėjo priskirti prie diversijas, tai yra stabdžių išardimas. Čia nepilnamečių, kadangi ten metalas. Jį galima lengvai nuimti, parduoti. Tokie variantai, bet prie tokių, vat, ne. Smurtinių, kaip sakoma, nebuvo. Ne, smurtinių nusikaltimų būdavo. Aš turiu menį, kadangi ta mūsų ta specifika, darbo specifika buvo, skiriasi nuo miesto policijos aptarnavimo zonos, kurie mūsų, mano aptarnavimo zona buvo, tai yra, kur aš tyriau nusikaltimus, tai yra geležinkelio transportas ir geležinkelio infrastruktūra. Tai yra bėgiai, mes pradėdavom, pavyzdžiui, mano ta nuovada vadinama punktas, transporto policijos punktas, buvo Mažeikiuose, o policijos komisariatas Šiauliuose, visa vadovybė komisariatas. Mano jurisdikcija buvo iki pat Papilės, nuo beveik nuo Latvijos sienos geležinkeliai, visos tos įmonės, kurios buvo, kaip sakant, mes aptarnavom. Tai yra istorinės kriminalinės pusės. Tai va, plėšimai būdavo, įvykdavo, pavyzdžiui, ne tik geležinkelio transporte, bet ir stotyse. Geležinkelio stotyse būdavo plėšimai net lauke, peronė, ant viadukų virš geležinkelį. Ir praktiškai būdavo kartais kuriozinės tokios situacijos, anekdotinės. Pavyzdžiui, guli žmogus apiplėštas, besąmonės, pusė kūno miesto teritorijoje, pusė kūno mano teritorijoje. Nu, čia kaip anekdotė, galbūt. Kaip anekdotė. Nu, ką, nu, arba piniginė ten kažkas iš jį atimta, numesta jų teritorijai, o jisai beveik mūsų teritorija. Nu, skaminamų komisariatai dalinamės teritoriją. Nu, kas kienoji, nu, arba būdavo kaip, nu, aišku, būdavo iš geležinkelio transportas perveždavo grovinius. Kroviniai, pagrindinės, grobis, tai yra objektas, grobima buvo kroviniai iš geležinkelio transporto. Brangus kroviniai, ar ne? Taip, traktoriai įvairūs, ten tos detalės, visokias įvairios, cukrus, grūdai, metalo laužas, metalo dirbiniai, plytos. Viskas, kas buvo gabendo, viską, ką gabendo, viskas buvo vogdavo. Daugiau tai buvo tokie, negaliu pasakyti, kad eilinė nusikaltimai. Buvo ir restoranas išdaužytas, kurie ten aršiausi tie veikėjai. O kaip vadinasi restoranas, kuriame rinkdavo? Putinas restoranas. Nu, prekybos centras ten buvo Putinas, kuris buvo tuo metu iš jau nusiauptas. Nu, vienintelis tas pagrindinis, tas po šią dieną jis gyvena Rusijoje, Peterburgė,
Stepanavičius toks Sergejus. Kuris išdaužė tą restoraną? Nu, jisai ir dar kelias ten tokių jo. Bet jie visi buvo sulaikyti, areštuoti, nuteisti. Ir paskui dar jie ten buvo prisidarę, bet kaip Stepanavičius išnešė, pabėgo, pasislėpė. Po to buvo nustatyta jo gyvenamoji vieta. Vienas iš advokatų bandė mums, žodžiu, įpiršti falšyvą tokią pažymą, kad nutrauktumėm paiešką jo. Nu, paieška, kadangi pasikeitė politinė situacija ir paieška, turbūt dabar aš nebegaliu pasakyti, ar jinai nutraukta, ar dar tebe tesiama. Reiškia, o jis gyvena Petersburge. Lietuvoje aš apie jį nesu girdėjęs, kas būtų mažai, kas bent jau būtų atvažiavęs. Va. O daugiau tokie, nu, buvo eilinės vagystės. Buvo daug vagiama transporto priemonių. Telšių grupuotė čia aktyviai veikė dėl mašino to grobimo. Telšiškai buvo čia, ne, įsiveržę. Nu, tuo metu praktiškai visų Lietuvoje ties devintukai, aštuntukai, čia skatik visą Lietuvą buvo išvokti, išvežta į Rusiją, į kitos kraštos. Iš Rusijos veždavo pas mus. Esam ne vieną mašiną sulaikę, išėmę ir gražinę. Nu, dar tuo metu tokius nusikaltimus galim paminėti. Kažkaip man dar teko tokie garbė užsiminėti, bet labai sunkiai buvo galima patraukti, kad nors baudžiamant saukumybėn. Praktiškai daugiau apie 30, apie 40 būtų buvo atimta iš savininkų vien tik dėl to, kad jie susigundydavo laiduoti, laidavimą garantuodavo bankui, imdavo didelius pinigus. Ir paskui bankas jie pinigų taip ir negaudavo, tie tarpininkai pasiimdavo pinigus, o nukentėję palikdavo be būtų. Ir tai buvo masiškai daroma, apie 30-40 būtų. Pamenu, moteris su keturiais vaikais, viena pati auginti 4 metai, 4 kambarių būtą turėjo ir per mėnesį jo neteko. Ir nieko negalėjom praktiškai juridiškai padaryti, nes jos pasirašydavo, susitvarkydavo popierius, tie žulikai, atsiprašant, pasiimdavo pinigus ir dokumentai visi sutvarkyti. Buvo tokių tipų nusikaltimai. Apgaulės būdų išviliojamas. Apgaulės sukčiavimą tokie atvejai. Mes kalbėjom, kad vat, vis tiek tų žulikų nusikaltėlių visokiausių buvo. Vat, sakykit, vat, buvo ten, kad vat, su ginklais važinėtų visą kitą vidurį gatvės, ten aiškintųsi, daužytųsi ar galų galėtuose žmonių lankytinose vietose. Per tas pačias diskotekas dar kažką buvo, kažkokius smurtinių? Ne, mano akiratį tas nebuvo papuolė, kadangi aš sakau, aš nutėjau nusikaltimus transporte. Ir mano, kaip sakant, mano jurisdikcija pasibaigdavo į transporte, o ne kažkur. Tai, bet aišku, kolegos pasakodavo? Mes nu, pasakodavo, bet kad ten susišaudimai būtų, kad gangsterių ne, nebuvo tokių variantų pas mum, ne. Nebūdavo. Ramiau viskas? Jo, ramiau praeidavo. Negu, tarkim, Telšiuose arba ten turbūt, nežinau, Klaipėdoje. Jo, ramiau prasipraeidavo viskas tas. Kadangi nusikaltimai, kurie buvo įvykdyti transporte, keliaženklio transporte, aš tai meni, ar infrastruktūrai, jie pereidavo į šitą į teritoriją, tai teritorinių policijos komisariatų teritoriją pereidavo. Ir mes ten tirdavom jau tos nusikaltimus. Tų tarybinių laikų autoritetai yra visi, man atrodo, jau iškeliavę. Į kitą pasaulį. Jo, į kitą pasaulį ir dabar jaunimas yra suaugęs. Ir mes linkėm, kaip buvę darbuotojai jaunimui, tie, kurie dabar dirba, sėkmėsiems su tais, su nauja karta, su naujais nusikaltimais. Kur mes pradėjom dėžį, buvo paprasčiau, aš manau. Buvo, aišku, vagystės, buvo smurtiniai nusikaltimai, buvo sunkus nusikaltimai, bet tokių kaip dabar, kad
moteriškė ar babutė ar kažkas atiduoda savo su taus santaupas tokių dalykų. Gyvenimo santaupas. Būdavo, tai malkas pirkdavo tuo metu. Anglių atveždavo toks. Ir sugebėdavo už tą patį nusikaltimą kiekvienais metais, čia ne kiekvienais metais sėsti kalėjimą už anglių vežiojimą. Toks mažaikėtis, dizelinį krosnių kūrą vežiuodavo pastoje. Nu, jis kaip tik grįžta vėl to krosnių kūrų užsiminiai, taip jis nelaimingas jam vis vėl į kalėjimą būdavo. Būdavo labai daug vagysčių, todėl kad daug ko trūko. Mašinai padangų negalėjo nusipirkti, vogdavo padangas, stiklus, akumuliatorius. Vos ne kiekvieną dieną reikėdavo išvykti, forminti, buvo tas vargas. Sugaudavom, žinoma, kiek čia daug tokių automobilių dalių visus vagystės, nes nieko tada, dabar tas automagnetol ar kur tas žulikas jau ištraukėsi, neturės kur dėti, nes... Pilnas parduotuvės viskas. Jo, arba tas parduotuvės pilnos ir visokie tie sendaikčių, nu, kaip gal ne sendaikčių, tie... Žinau, remontininką vieną, kur pas jį pridėta štabeliai. Tų radijų, jos nebereikalingas, supranti. Ir antras momentas, jeigu tu iš, pavyzdžiui, šimtos mašinas ištrauksi tą aparatą, jo kitur nepanaudosi, tik tai tokiai mašinai. Tai galbūt ir tas atgras. Priminkit labai, mes kaip kalbėjom su kai kuriais, kad taip išsišnekėjom, tai pasirodo, kad Mažeikiai buvo ganėtinai rimtas pramoninis miestas, ar ne? Tai vat priminkit, kokios gamyklos tuo metu veikia? Taip, čia praktiškai po perestroikos, vadinamas tos Garbačiovo, iki tol buvo labai stambus pramoninis miestas. Veikė kompresorių gamykla, kur gamino kompresorius šalituvam į Minską siūsdavo. Veikė elektrotechnikos gamykla, kur gamino varikliukus skalbimo mašinom, Ryga vadinamai. Nu, anekdotas, aišku, ne skalbimo mašina, bet vis vien, tų laikų buvo skalbimo mašina. Veikė miško ūkis, buvo baldų fabrikas, naftos įmonė perdirbimą buvo pradėta statyti. Ir jau veikė praktiškai. Kas dar? Nu, nežinau, gal kažką praleidau tarp, dabar. Ne, bet žodžiu, buvo toks rimtas. Buvo, jo, buvo ir kaip rimtas toksai, visi buvo užsiimimą rado, tai yra visi dirbo darbų. A paskui, kai pradėjo, kai jau nepriklausoma Lietuva pasidarė, prasidėjo privatizacija, ekonominių ryšių nukirtimas, tai yra su Ryga, su Minsku, taip toliau, kadangi ekonominių ryšiai tie visi ir palaikė visos tos gamyklos, jų funkcionavimą. Taip. O kai pradėjo viskas važiuoti žemyn, nu, ir pasidarė bedarbystė didelė Mažeikiuose ir liko tik nafta. Esame faktiškai prie garsiausios, kaip aš sakau, Mažeikių vizitinės kortelės, tai yra objekto Mažeikių nafta, ar ne? Taip. Papasakokit, vat, galbūt ne mažeikiškiam, kas tai per objektas, nes na, vis tiek žinom daugybę pasakojimų, kad tai vienas svarbiausių objektų turbūt toksai yra ir Mažeikiuose, ir netgi Lietuvoje, sakykime, iš Mažeikių krašto. Čia jūsų tiesybė. Naftos perdirbimo įmonė buvo pastatyta būtent Mažeikiuose, kadangi Mažeikiai pasirinkti todėl, kad ant kalvos jis buvo statoma ta gamykla. Gamykla, jinai svarbi ne tik mažeikiškiam, bet ir visai Lietuvai yra, kadangi į biudžetą įplaukas buvo labai didelės iš Mažeikių naftos. Ir plus, statant gamyklą, buvo atsirado labai daug gyvenamos vietų. Tai yra, nu, žmonių privažiavo, vieno žodžio, įsiplėtė Mažeikiai. Uh-huh. O kur Mažeikiai, kur prasideda plėtra, ten ir kriminalas. Ypač 90-ais metais, taip. O kada, beje, istoriškai žiūrint, kada Mažeikių gamykla buvo pastatyta? Mažeikių gamykla pradžia labai jos, taip, aš dabar netiksliai negaliu pasakyti, bet 77 metais jau buvo pradėta statyti, praktiškai taip. Tai jūs, vat, tarkim, tais 90-ais, vat, kaip sakom, prasideda kriminalas, vat, tais laukiniais 90-aisiais, vat, jūsų kokios buvo funkcijos tada pareigos? Nu, tais laikais 90-ais metais aš parėjau dirbti Mažeikius. Dirbau ekonominio nusikaltimo tyrimo pareigūnų. Į mano jurisdikcijoje buvo visi ekonominiai nusikaltimai.
kurie vyka būtent Mažeikiuose. Aš dirbau transporto policijoje. Jurisdikcija man buvo transporto policija. Transporto, visi vykdomi nusikaltimai transporte, tai yra geležinkelio transporte. Bet geležinkelio transportas yra ir iš naftoj, aš turiu menį. Surišta Bugenio geležinkelio stotis su nafta. Dabar matom mes iš užpakalio, iš galo naftos įmonę, kur vykdomas procesas, kur yra gaminamas benzinas, dizelinas ir kiti produktai naftos. Kur yra gamyba, realizacija, ten yra ir kriminalas praktiškai. Na taip, girdėjom, kad iš tikrųjų vat, būtent iš šito krašto, ar ne, kad čia buvo ir tie kontrabandininkai, ir naftininkai, ir ten vos ne kažkokios valio naftininkų gaujos. Vat papasakai, kad kas čia buvo grobstomas, vagiamas, tas kūras. Taip, buvo, visko buvo praktiškai Bugenio geležinkelis stoty ir iš naftos įmonės buvo kas tokie, vadinami kanistriniai. Čia gauja tokia buvo? Ne, čia buvo paprasčiausiai asmenys tie, kurie vogdavo kanistrom. Tai yra kanistriniais vagim vadinom mes. Nu, o ten, kurie jau stambiau, kurie vykdydavo nusikaltimus, nu, čia ne mano jurisdikcijoje buvo, čia užsiėmė jau tardymo departamentas, jau pokalbis su jais tikriausiai. Vilniečiai, taip, su vilniečiais. Tai ten rimti žmonės. Ten rimti žmonės buvo ir pinigai dideli. Taip. Tai jūs gaudėdavot tą, pavadinkim, žemesnę grandį. Žemesnę grandį, bet buvo, kad ir cisternum. Cisterno. Išvarydavo cisternas taip, iš Bugenio geležinkelio stoties, net iš naftos buvo išvarimos cisternos, po vieną, po antrą cisterną už naftos teritorijos ir vykdavo vagystės kūro. Tai kaip jie tas cisternas išveždavo, tai kur jie išsidalindavo, išmėtydavo atvykeliam iš kitų miestų ar varė kontrabandą? Ne, vykdavo toks variantas, kad iš užpilimą užpilimas yra vykdavo cisternų, būdavo išvarydavo tos cisternas už teritorijos su apsaugos žinia praktiškai, apsauga. Kažkas tai ne visi, aišku, žinodavo, bet vienas kitas apsauginis, kuris dalyvaudavo tuos vagystėse. Ir asmenys tie, kurie buvo užinteresuoti pavogti tą kūrą. Ir būdavo per parą. Ne per parą, per tą naktį būdavo iki 30 tonų buvo pavagiama. Per vieną naktį pavogdavo tą? Taip. Ne kiekvieną naktį, bet būdavo tokie variantai, kad buvo stebiama, buvo rengama operatyvinė informacija apie tą ir buvo dokumentuojama ir perdodama į teritorinius policijos komisariatus tą informaciją. O kaip jums pavykdavo jos susekti, gaudavo tą informaciją, ar tiesiog pasiskūsdavo kažkas, tai ar tiesiog buvo nusamdę jumis kaip pareigūnus, kaip jums pavyko? Kaip kiekvienas operatyvinis darbuotojas turi savo šaltinius. Taip, agentus vadinu. Agentus, jo. Kaip jūs turite savo šaltinius, žurnalistai, taip mes pareigūnai, mes privalom turėti. Pagal mūsų statutą mes privalom turėti, ypač operatyviniai darbuotojai. Tai mes gaudome informaciją, tą, mes ją, kaip sakant, detalizuodavom ir nustatydavom vietą, dieną, valandą, atlikdavom tą operaciją ir suimdavom tos žmonės. O kas tie žmonės o šiaip būdavo, kurie vogdavo teisti praeitį, probleminiai kažkokie, kokios jų tokios charakteristikos, kas tai per tipažas? Nepasakyčiau, kad probleminiai darbuotojai, tų įmonių darbuotojai, kurie paprasčiausiai norėdavo pasipelnyti. Tiesiog prie atlyginimo. Prie atlyginimo prisidėti. Riebiai prisidėti, ar ne? Taip. Kaip jų šiandien dieną likimai susiklostė? Nu, žinokit, nežinau, aš su jais praktiškai. Matau, tie, kurie buvo įvykiai vietoj, tai yra bevagant tuos produktus, buvo suimti, nuteisti, tuos matau, kai kuriuos ne. Vieni prasigyveno, legalizavo tuos pinigus, kiti pragėrė paprasčiausiai. Nu, likimas toks. O va tie, tarkim, žmonės yra daugybė Mažeikiuose istorijų, ar ne, apie tie, kurie ten kontrabandą varė, ten ešelonais, visa kita, kaip sakote, aukštesnis lygis. Kaip tie žmonės, kas jie šiandien yra, garsus verslininkai, galbūt politikai, kas ta publika yra, kuri tuo metu tikrai lobo
iš to naftos, kaip sakoma, kontrabandos? Žinokit, praktiškai negaliu pasakyti, aš tokie gandai vyko, bet gal užsijėmė tuo metu. Gal saugumo departamentus įminėjo tų dalykų. Mes prie tos informacijos neprieidom, bet gandus girdėjom, kad buvo kažkas tai buvo. Vat, ir negaliu pasakyti. Pavyzdžiui, jei dalyvaučiau kartu su tais verslininkai, gal pasakyčiau. Ne, jokauju. Tai va, taip kad ne. Atėgo tuo metu va, ginklą išsitraukti, panaudoti dar kažką, nu, nes vis tiek, jeigu buvo tos masinės vagystės, aš įsivaizduoju, situacijų buvo daugybė įvairių. Praktiškai ginklą norėjusi visą laiką įsitraukti, bet šaudyti negali, kadangi objektas, toks degus objektas negali. Norėjusi, nu ką padarysi, bet susitvarkydavom. Jei mes pasiruošdavom operacijai, suimimui, tai mes būdavo pakankamai žmonių, ginklas nereikalingas buvo. Mhm. Bet su ginklais būdavom, mes su ginklais. Mhm. O tarkim, iš Vilniaus to centrinio padalinio sakydavo, kad jūs ten tvarkykitės pas save dar kažką, ar daugiau jūs tokie būdavot, kad, kaip sakoma, kovojat vos nes su vėjo malūnais? Nu, praktiškai rinkdami informaciją, operatyvinę informaciją, dirbdami vietoje, mes daugiau žinojom, negu tas Vilnius žinojo. Ir visą tą informaciją operatyvinę mes perdodavom. Ir komisariatas mūsų buvo Šiauliuose, Šiaulių transporto policijos komisariatas. Mes perdodavom ten visą informaciją operatyvinę. Ir ten būdavo jinai detalizuojama. Aišku, buvo perdodama ir į Vilnių informuojamas. Mhm. Valdyba, aš turiu minėti, transporto taip. Valdyba. Nu ir nurodymų kokių. Mes patys realizuodavom viską, visas tuos savo. Nebuvo kažkokių nurodymų, kad gal jūs tenai to nepažiūrėkit, tą paleiskit? Jūs turite minį, ten žiūrėk, ten nežiūrėk? Ja. Ne, nebuvo. Tikrai nebuvo. Uh-huh. Nebuvo tikrai. Nes žinot, kaip panais laikais sako, kad visokių tokių situacijų papuldavo tuometiniai. Ne, nebuvo. Gal dar kažkokį įvykį prisimenat iš smagesnių? Labai smagus įvykis buvo. Turėjom mes operatyvinę informaciją, kad bus vagiamas kūras pačioj Bugenė geležinkelio stotyje. Nu, aš parodysiu paskui. Mhm. Nu, ir į tuo metu dispečeris, manevrinės dispečeris Bugenė geležinkelio stoties, pavardės aš neminėsiu, jisai nuteistas, jau savo, kaip sakant, atpylęs. Nu, ir išvaro į A3, A2 cisternos į Latviją. Įsivaizduojat? Mes tuo metu darom operaciją vietoj, o jis tuo metu išvaro cisternas ten. Ir mes besiaiškinant tą nusikaltimą vietinį, pagal kurį mes turėjom informaciją, mums praeida aiškinti, kad tos cisternos išvarytos į Latviją. Geras. Dar antras nusikaltimas daromas. Nu, ir tada atsidūrėm ne tik Latvijoje, mes, tai yra už Mažeikių yra tokia Vainodė, toksai miestelis Latvijoje, uh-huh. Tai mes atsidūrėm ir Kuldigoj, besiaiškindami tą nusikaltimą. Žodžiu, tapo tarptautinis detektyvas. Taip. Kadangi aiškino, taip. Mūsų ta tarnyba buvo, ne tarnyba, ta darbas buvo toks specifinis, net kaip teritoriniai organai, tai aš turiu minėti vidaus reikalų tie komisariatai, jie savo teritorijai. O mes net išeidavome į kitas, kadangi mūsų teritorija buvo labai plati, aš turime linijos, tai yra geležinkelis, ir ant geležinkelio visos, kurios įmonės buvo, tai mūsų visos jurisdikcijoje buvo. Į kas buvo vagiama geležinkelio transporte, ar pervažiami, kurie perveždavo geležinkelis tuos prekes, ar benzinas, ar dar kažkas, tos vagysės objektas, tas daiktas, kur iškeliaudavo į teritoriją. Taip. Arba Mažeikiuose, arba kitos rajonas. Tai mes, sakau, atsidurdavom net kitos rajonas, bet tirdame tą nusikaltimą. Geras. Jo. Esam dar vienoje tokio įdomioje ar ne lokacijoje. Ir kas tai per vieta ir kuo jinai įsimintina tais jūsų laikais, kaip dirbot policijoje? Praktiškai dabar mes esame Bugenio geležinkelio stotyje. Bugenės geležinkelio stotis buvo skirta tam, kad išvežti visą pagamintą kūrą iš naftos įmonės. Mažiai kaip naftos įmonės perdirbimą. Ir net tuom įsimintina, kad aš, kai buvo paskirtas, man priskirta šita buvo dislokacija, tai yra pagal ekonominio nusikaltimo tyrimo tarnybos, kaip aš minėjau, dirbau pareigūnų ir būtent mano jurisdikcijoje buvo tas objektas. Tai va, kaip anksčiau minėjau,
Apie tą, tuos nusikaltimus čia, kaip čia, apie tos kanistrinis vagės, apie stambesnius žuvelės, kurias vykdavo čia nusikaltimus. Tai va, pratęsiu tą pokalbį. Tai mes va, tais laikais, tiksliai nepamenu, aš jau kelintasis metas buvo, nu, po 90 metų čia, 92-93 metai. Tai čia darėm pasalą būtent, va, ten, kur tie krūmai, taip toliau. Ir turėjom operatyvinę informaciją apie tai, kad bus vykdomas kūro grobimas. Benzino iš cisterno. Tai yra Bugenio geležinkelio stoties praplovimo pragarinimo stotyje. Tuo metu, kai mes suėmėm tuos nusikaltelius, tie, kurie grobė šitą kūrą, su benzovežys buvo, du benzovežys tada buvo ir grupė asmenų nusikaltelių buvo suimti. Ir tuo momentu, dar mes nežinojom, iš geležinkelio stoties buvo išvaryti keturios cisternas ir organizatorius šitos vagystės buvo dispečeris Bugenio geležinkelio stoties, plus buvo kartu su dalyvavo šitoj jo grupėj ir mašinistas šilumvežio, bet mašinisto nenuvažiuosi. Ir kur jie nuvežė? Jie nuvežė į Latviją, į Vainodės miestelį. Ir ten padarė realizaciją šito kūro. Ir uždirbo, aišku. Ir tada, kaip aš minėjau, mes tirdami šį nusikaltimą, net atsidūrėm realizacijas, kaip sakant, galas buvo Kuldigui. O kokie vat, jų pelnai būdavo, vis tiek vat, jums teko tirti, tai vat, kokias sumas uždirbdavo vat, už tos vagystės, už realizaciją, to labiau galima sakyti kontrabandą tarptautinę. Tyriant šį nusikaltimą, aišku, tas klausimas iškildavo. Tai yra, tiem nusikaltiniam klausimams buvo nukreiptas. Kokią kainą jūs pardavinėjot? Aš dabar negaliu pasakyti, kadangi tais laikais buvo dar ar Vagnorkiam, ar Litais, dabar nepaminu. Ne, maros, kad Vagnorkiam. Aš nepaminu dabar, kokią valiutą jie atsiskaitė su, Latvija atsiskaitė su tuo nusikalteliu, nepaminu. Bet irgi buvo už litrą kažkiek, tai kažkaip litrais, ar kubais, ar tonom, ar kaip pardavinė. Tas klausimas jo buvo užduotas jiems. Nu, ta suma buvo aiškiai žinoma, dabar tikrai negaliu atgaminti tą dalyką. O grupuotės kažkokios klestėdavo tu tais laikais? Čia va vietinės. Kažkokį prisimenat vieną labai rimtą žuliką, kuris jums tikrai kėlė galvos klausimų? Buvo tokių, kaip pasakyti, netokie... Ne ten organizuoti, kad ten ta prasme, bet jisai žulikas, jeigu yra, tai jisai išeina iš kalėjimo, pareina, jisai vėl vykdo daug. Ir jau va, kažkoks mažiai autoritetas yra vienas garsus, kurį galėtumėte įvardinti. Man atrodo, dabar tas autoritets turėtų už kelių metų ar gal jau mėnesį turėtų grįžti. Kas čia toks? Nu, kaip pasakyti. Yra toks, vienas yra, kitas toks, kurie prisidėjo mano žiniom prie kontrabandos didelios ir žodžiu, juos tenai, darbuotojai su kontrabanda juos ten užtrumpina ir dabar jų bent jau mažaikius nėra. Buvo toks laikotarpis, kad naftai žmogus turintis pasą 18 metų, galėdavo iš naftos nupirti, pavyzdžiui, visą ešaloną kūro. Jie nieko nesumoka, išvaro, parduoda, tada atsiskaito. Ir kiek ilgai jisai taip galėjo, jisai vieną kartą, kitą kartą jau, siaubinga ta tokia buvo tvarka ir paskui, aišku, jau čia ėmėsi tų priemonių. O kaip o dabar yra situacija? Vat vyksta tos vat vagystės, kurios, tarkim, 90-ais metais buvo galbūt tokios įžulesnės, primityvesnės kažkurio būdu, o šiemet šiais vat laikais vat dabar vyksta tos vat vagystės identiškos? Ne. Kadangi dabar naftoj yra įdiegta labai ta visa informacinė technologijų, ta aparatūra, kuri fiksuoja, fiksavimo visas tos kompiuteryje. Jo, viskas fiksuojama yra, kiekvienas kampas fiksuojamas, apsauga dirba labai tvarkingai, gerai, vadovauja irgi profesionalų žmonės, nebėra praktiškai. Nebent ką nors nežinau. Pagal skolas, kur buvo prižadėjęs
nuvežti naftos produktus kažkur tai į Kauną. Atvažiavo tie kauniečiai aiškintis ir patys susprogos. Kanistros baigėsi, kadangi apsauga buvo sutvarkyta naftoj ir visur, tai tada prasidėjo vagystės iš sąstatų. Subdydavo sąstatus, iš sąstatų benziną vogdavo. Jie norėjo pateikti tai, kad aš einu plėšiu parduotuvę ir už tai kovoju už laisvą Lietuvą. Romas po čempioniško sezono įsigijo tą stadioną ir jau buvo paruošęs naują stadiono projektą, kurį iš tikrųjų mes matom. Mes visi matom tą stadiono projektą. Čia Mažeikiuose buvo? Taip, pas jį firmai tas.